Oi, mes džiunglėse? Kodėl mes džiunglėse? Perkraut. Kodėl perkraut? Nes džiunglėse. Džiunglės cool. Kaimelių nerasim. Ką tu ten? Ai, tai jau prisingiai, pala, gerai, atitelino aš tave iki čia. Taigi aš prie už tavęs. Ai, tu už manęs, pala, šnicelis. Ką aš, pala, kaip už manęs, tu mane trolini, jau, tu mane trolini. Pala, tu, ai, tu gal raminkis? Gerai, pala, dabar biškiai nusileisk, aš tai pamokysiu. Ne, jau ką. Gerai, aš jau trim gyvybė mažiau turiu. Gerai, reikia žmonės padaryti video intro. Ane? Video intro, nes kaip ir sakiau, čia bus video. Tai vat. Labas, Mindė. Ar turėčiau vadinti tave šniceliu? Tu save vadink šniceliu. Gerai. Šiandien aš pamėginsiu broliui padėti perėti Minecraftą. Ir už tai, kad jis perės Minecraftą, aš jam duosiu 10 eurų. Bet už kiekvieną mirtį aš tau atimsiu po eurą. Čia yra Lifesteal SMP pluginas pridėtas ir jeigu jisai mane nužudo, jisai gauna papildomą širdelę. Bet jeigu jisai miršta, jisai praranda širdelę. Tai nereiškia, kad tu mane turi žudyti, nes jeigu aš tu pyksiu, aš tai tikrai nužudysiu. Ir tada tu prarasi visas širdelės. Tai aš tiesiog noriu tau padėti perėti Minecraftą. Galbūt perinam drauge Minecraftą ir tu gausi ramiai 10 eurų, Mindė. Sutariam? Gal. Gerai, tai Mindė, viskas, nuo ko mes turim pradėti? Nuo ko mes turim pradėti, Mindė? Kaip įsiimt gyvybę? Tau nereikia to žinot, nereikia tau įsiimt gyvybių. Dabar žiūrėk, nuo ko mes pradedam? Tai 10 bandymų turi, ne, nėra 10 bandymų, tiesiog 10 gyvybių jisai turi, tai vadinas 10 eurų gaus, tai vat. Jeigu aš tave nužudysiu, aš gausiu papildomą eurą? Nu taip, bet jeigu aš supyksiu ir tave nužudysiu 5 eurus, 5 kartus, tai tu gausiu minus 5 eurus, tai čia tau spręst. Man spręst. Arba aš galiu supykti ir nepadėti tau perėti Minecraftą, tai žinai. Čia. Ir būtų gerai, kad tu nuo manęs nepasimestum, Indė. Kur tu esi? Aš tai noriu išmokinti perėti Minecraftą, kur tu? Aš medieną kertu. Pala. Pala, kurioj tu vietoj? Aš tai radau arbūzų, žinau. Beveik spavne. Beveik spavne. Ką tai reiškia? Ar tu moki koordinatėm naudotis? Taip. Gerai. O aš papūgą radau, bet man nereikia papūginų. Man reikia, palik man. Mindė, būtų gerai, kad tu ateitum į mano koordinates tada, kažkur. Palauk. Tai parašyk į četą. Minus 7, minus 4, nu tai čia kažkur turėtum būti. Tai vat, aš čia dabar stovėsiu ir lauksiu, kol tu ateisi. Palauk, aš sėkau rankuose. Kiek Mindei metų? Normaliai. Ainis Likša, labas Aini. Tai vat, žmonės, kiek čia mūsų žiūri dabar? Mūsų žiūri 9 žmonių, ar jūs crazy? Ar jūs crazy? Paspauskit laiką. Va, Mindė, teik čia nais, aliu. Airi, labai. Tu už manęs? Jo, va čia. Varm... Tu papūgo. Nereikia papūgos. Reikia. Ne. Taip. Jo, spurgyte, čia video bus. Kiek ne, broliai, metų. Mindė, 20. Mindė, tu jau baigęs mokyklą, ne? Tep. Ką reiškia tep? 20-mečiai nesako tep. 20-mečiai sako taip. Kodėl Mindė aš tave seku? Tu turėtų mane sekt. Aš tave mokinu perėti Minecraftą, o ne tu mane. Alio? Alio. Nu, tai dabar žiūrėk, alio. Alio. Alio, ateik čia. Tu manęs nekirsi tuo kirviu, prašau tik tai. Ateik. Dabar mes kaip tikri Minecrafto profai, mes pabandysim išeiti iš tai, kas yra nenaudinga. Šitas sydas iš tikro... Mindė, po perkūnais, tau kiek metų rimtai, tau 20 metų, sakai. Kaip tu nesugebi paklausyti normalių dalykų, ateik. Aš pasiklydau parduotuviai bombukų. Mes esam iš tikrųjų labai prastam sydė, nes tu viską sušikai ir pirmą pasaulį sugriovėjai, pradėdamas progresą be manęs, ten buvo kaimelis iš tiesų. Bet aš tau atleidžiu.
Mes dabar bandysim išeiti iš džiunglių ir bandysim gal paieškoti lava pūlo. Ar žinai, kam reikalingas lava pūlas? Suvaltim per vandenyną. Suvaltim per vandenyną. Taip. Na... Matau vandenį. Na, mes nespeedruninam Minecraft'o, tada aš tau leisiu nukirsti visą medį mediniu kirvuku, bet šiaip taip nereikėtų daryti. Nu tai ką tu nori iš World Record'ą darau? Čia man reikia. Ateik čia, nice. Aš kertuosi. Gerai, man... Na, come on, come on. Mindė. Jūs matot, kaip jisai manęs neklauso? Aš jam neduosiu iš vis nei eurų. Mindė, už kiekvieną neklausimą aš tau irgi atimsiu po eurą. Nu, aš noriu cobblestone. Tu ne taip darai, ne taip Minecraft'as pereinamas. Tu žaidi survival. Mes... Ar tu tiesiog tiesiai ją pačią kirtai dėl... Oh my god, žmonės. Galit tik zdai į chatą parašyti. Cobblestone'as buvo tau už 5 blokų ir tu nusikasėjai dar 30. Pakilk į viršų. Ačiū. Pinta, tu gyvas, imk valgyt, tu gal... Tau viskas gerai ten? Alio, getting upgrade, tai tu gal ir man tada pagamink tą pikeksą? Tu supranti, tu neturėjai dabar darytis cobblestone pikekso. Mes turėjom eit plaukt per vandenį, kol surasim kaimelį ir ten gautume free lootų. Au! Ar ten per didelis atstumas, kad tu girdėtum kažką? Čia aidas. Gerai, Mindė, pakilk. Aš manau, mes galim draugiškai. Alio, kas tau yra? Mes pakilam. Ir mes pakilam. Davai, pakilk, alio. Nu, žmonės, aš va šitaip turėjom padėti, aš noriu jam padėti Minecraft'ą pereiti ir jisai tiesiog užsikasios duobėj. Ir ką man padaryt? Neįstrigau. Visą savo cobblestone'ą išnaudoja, kad pakilt atgalą, ne? Ne, aš dirtą naudojau. Gerai. Dabar seki mane, supratai? Tu pagaminai man kažką? O tu man tiesiog cobblestone'ą išmesi, man net nepagaminsi nieko? A kam? Nu gerai, varom. Neįsidirbinėj, kaliu. Taigi pasigamint reik. Tu gal bebrų ieškai, rimtai, Mindė? Bebrų urvę. Gerai, varo, Mindė. Į kelionę vėl. Mindė, žiūrėk, čia Maikis. Žinai, kas yra Maikis? O, Daniel. Žinau, jo. Gerai. Kodėl šito... Kam tu tą valtį čia padėjai? Duodį valtį. Ateik, čia plaukiam. Užmušu. Nemušk. Aš noriu vairuot. Ne, tu nemoki vairuot. 20-mečiai dar neturi valties teisių. 101 žiūri, paspaus, kad laiką žmonės. Ačiū Gaskanai, kad praneši, kiek žiūri. Čia ne Mindė, čia Zenius su tam. Mindė. Palap! Nu tai, Mindė, mes jau galėjom... Žinai, kad žmonės per tokį laiką jau būna į nederį nuėję. O mes... Tu mane išmetė iš valties. Aš neišmečiau, aš nemoku išmest. Į mane trišakį metė, įvarom pabandyt gal trišakį. Nevarom, mum nereikia trišakio, kad pereitume Minecraft'ą. Žiūrėk, matai, ten sudužės laivas ir ten bus ironų. Nežinau, kam tu cobblestone'ą kirtai, kai mes galim dabar gauti ironų, deimantų ir visko. Tai vat, Mindė, susimąstyk. Kur tu plikę nematau? Aš ne plikas. Aš tiesiog šviesių plaukų. Tu tiesiog esi apžilęs. Man reikia viso lūto, aš noriu... Ką, čia nėra nieko? Aš su tam nesidalinsiu, juoką, aš pasidalinsiu, Mindė, nepyk. Palauk. Mes turim lobio žemėlapį. Kada bedvaris video? Nežinau, greičiausia... Mindė, tu esi neapdairus jaunuolis, nes praleidai ką tik labai daug ironų iš tiesų. Reikia apžiūrėti viską, supranti? Tu nebai ten, dabar žiūrėk. Pirmas dalykas, kaip manai, ko reikia? Iš pirmų ironų, ką pasigaminti reikia, norint perint Minecraft'ą? Buketą. Šaunuolis, buketą. Oh my god, čia esas, parašykit kažkokį nustebimo emoji. Kas esat nariai? Tai, bet nėra čia atinariučių.
Palauk. Laukiu. Oh my god! Gerai, antras dalykas, ką reikia? Ką reikia pasigaminti? Ką? Ką reikia dar? Jo. Šieldą. Šieldą, teisingai. Ne, šieldas nėra toks svarbus dalykas pro Minecraft playeriam, bet tokiam, kaip mums iš tikrųjų reikėtų. Bet dar reikėtų flint and steel'o. Testas nepraeitas, Mindė. Ai, dar žinai, ko reikėtų lovus. Ko tokio? Lovus, kad išmiegot. Nereikia miegot, mes profai, dabar žiūrėk, gerai, mes turim. Šieldas, taip, gerai. O, Sansi, labas. Jo, aš irgi laukiu egzotikai vasaros. Mindė, leis man vairuot, prašau. Kur plaukim, dešinę ar kairę? Ne, tu turi leis man vairuot, supranti? Alio, tu gyvas? Lava pūlas, alio, Mindė. Ką tu darai, kur tu su... Mindė, nu net trolling. Alio. Užknisai. Davai, ramiai, Mindė, nuplaukiam. Driftumą čia tą valtis. Gerai, ramiai, nuplaukiam iki lava pūlo. Dabar, žinai, kam reikalingas lava pūlas? Račnykas neveikia. Mindė. Ir čia creeperis, atsargiai. Ir dabar tu nešauk tik tai čia, gerai? Dabar. Duok buketą. Aš tau kai duosiu buketą, palauk. Dabar, ai tu nori... Aš noriu pagaminti obsidian portalą. Ar tu tuo tikras? Gerai, aš tai pamokinsiu kaip daryt ir tu daryk viską. Ateik čia. Dabar žiūrėk, pirmas dalykas, ką turi padaryti, ne? Palauk, nieko nespausi, nieko nedaryt. Mindė, nu ar tu juokauji? Aš tau sakiau, nieko nedaryk tik tai, nieko nedaryk. Aš netyčia įžokau, man reikėjo pagalbą. Eik, tu first, Mindė, nu come on. Nu gerai, gal... Turėdai man finį pikėksą. Nu gal dar užteks, palauk, dabar žiūrėk, yra čia keturi šitie blokai. Mam reikia susirasti vietą, kur yra keturi lavos blokai. Ateik, keturi lavos. Jei modą panaudoti tiesiog. Dabar žiūrėk. Dedi vieną bloką, čia na, įsidėk čia bloką vieną. Palauk, man reikia įsikrauti. Ką to? Mirsime, alio, Mindė. Aš nesuprantu, kodėl visi pavojai prie jo. Amore. Zenius pūla. Ką? Zenius pūla. Tas bebras iš pirmų epizodų. Creeperis pūla, Mindė. Alio, ką? Jo. Palauk. Jo, čia tie... O kur mi... Tu seni, tu gal biškį... Ramiai? Neik atgal, maldauju, ačiū. Dabar žiūrėk. Ui. Kodėl aš turėjau gaut tokią... Oh my god. Yra pilnas ribų su visokiais efektais ir aš būtinai turėjau gaut nuodus dabar. Ką man dėt? Pradžia tobula, žmonės. Pradžia tobula tiesiog. Kur man ką dėt? Dabar palauk, gerai? Palauk, dabar žiūrėk. Čionais... Zombis už tavęs. Gerai, aš vyknes turiu dar. Kazimieras. Kas toksai? Žiūrėk, dėk čia nice bloką. Greičiau, dėk čia nice bloką. Čia? Mindė, tu... Oh my god, Mindė. Mes turim po 9 gyvybės ir tu jau turi 9 eurus iš 10. Tu nebegausi 10 eurų. Tu gausi 9. Ir dar mes net nenuėjom į nederį. Tai kad zombis, sakiau, išniegam. Mindė, aš tau sakiau, kur dėt bloką ir tu sugadinai lava pūlą mūsų, mes tokią gerą pradžią jau turėjom. Per naujo, kur forda. Ne, mes darysim tam pačiam pasaulį. Ar žmonės, kaip manot, ar po kiekvienos? Ne, mes negalim po kiekvienos mirties kurt naujo pasaulio, nes tada mes turėsim vėl po 10 gyvybių. Nors galėtume pabandyti sukurt naują pasaulį ir palikt 9.
Tu sveikas, kas tau yra? Alio, Mindė, nu tu rimtai nesveikas, nu tu negausi nei vieno euro, jeigu tu Minecraft'o nepereisi, tu supranti, nesvarbu, kad ir kiek tu gyvybių turėsi. Alio. Man... Keletone. Tai bandyk nuoja, kur gal geresnis seed bus. Mindė, ką manai, ar mes kuriam nuoja pasaulį? Taip. Bet mes turėsim po 9 gyvybės vis tiek. Ne. Taip. Ne. Gerai, kuriam naują pasaulį žmonės. Naujas pasaulį... Mindė. Mindė, tu... Ha, liurbis, neužmušiai. Kas čia vyksta, dumzi? Mes bandom... Aš darau video ir streaminu vienu metu. Pirmas dalykas, ką noriu pasakyti. Antras dalykas, kad šio streamo ir video idėja yra tokia, kad aš padedu broliui perėti Minecraft'ą. Ir už tai, kad jis perės Minecraft'ą, aš jam duosiu 10 eurų. Bet už kiekvieną mirtį aš jam minusuosiu po eurą. Tai vat, 129 žiūri. Paspauskit maldavo laiką ir prisijungit į Discord'o grupę. Tai vat. Dėkui. Dėkui visiems žmonės. Aš mirsiu. Gerai, aš išjungiu serverį ir padarysiu naują pasaulį. Vėlgi su random seedu ir pažiūrėsim, ką mes čia gausim. Tai vat, žmonės, kas norit kažką papasakot, pasipasakokit. Nes dabar yra trumpa mini pertraukėlė, kaip sakant. Aš varau savo serverį. Kokį serverį? Gerai. Aš esu susikūrėsiu. Tai vat, žmonės, kaip jums savaitgalis? Kaip jums sekasi? Normal. 127 žmonės žiūri. Senai mane tiek žiūrėjo iš tiesų. Bet, aišku, reikia geros idėjos, kad žmonėm būtų įdomu. Tai vat, tą mes ir šiandien paruošėm jum. Gerai. Pasaulis numero 3. Numero 3. Nes jau kas nežinot, pirmą pasaulį mes tiesiog per naują perkūrėm dėl to, nes Mindė be manęs nuėjo. Mes net nepasartinėm. Viskas gerai, Mindė, neprakaituo gerai. Viskas normaliai yra. Viską turėjau. Atsimenu, kai Mindė tavo pabusu serve abiuzinu Harder Gen Buga. Nepamenu aš nieko. Tai va. Tokyda buga. Buga. Fortnite player. Gerai. Ir mums reikės vienas kitą nužudyti, Mindė, kad turėtume vėl 9 gyvybės. Kažkaip galima su komanda, manau. Rautų 2MK. Jo, paspauskit subscribe'ą. Jau čia bus geras video. Ne, aš tai tam neduosiu gyvybės. Duosi man gyvybę. Mes turėsim. Aš parašysiu kill komandą, jeigu nesusitartu tam. Savo Airė sveikas. Roma Mališauskienį. Labas. Labas, Roma. Iki. Gerai, junkis į servą. Mūro burgeris sveikas. Labas visiems. Gerai, mes turim naują sydą. Mes esam kažkur čia nais. Tau brolis miršta greit, ane? Miršta greit, ane? Jo. Gerai, dabar pala. Kill. Ir... Mindė užsikiš, gerai. Ir kill Mindė. Gerai, viskas. Tupa, Mindė. Mindė, baig. Mindė, komandų... Užknisai. Tu supranti, kad tu neperėsi Minecraft'o ir tu iš vis pinigų negausi. Viską perėti, tik nori 10 gyvybių. Ar tu dėl garbės čia nais? Nu, kad visi pamatytų, koks tu botas. Ei, bebe! Raminkis, gerai, nes... Mindė, geriau įsivaizduo, kad aš esu keulė ir tiesiog nužudy keulę. Mindė... Aš fucking... Gerai, būsi ant 8 gyvybių. Aha! Aha! Kas dabar kietas, ką? Kas dabar kietas? Gerai, Mindė. 8 eurai kol kas. Aš nežinau, ką tu savo galvoji. Tu galėjai turėti 10. Gerai. Mes palauksim, kol Mindė aprims, nes man atrodo, kol mes perėsim Minecraft'ą, mes užtruksim kokias 2 valandas, tai... Pusvalandį lauksim, kol Mindė nebebus piktas
ir pasiruoš, ir ne mane žudyt ruošęs, o perėt Minecraftą. O gal jisai vienas perės Minecraftą, aš tikiuosi, jis to nedarys, nes jis nemoka. Bet video tikslas, kad aš jam padedu, žodžiu. Mindė, aš tau gaminu lovą, kaip sakant, kad aš pasiklausysiu šį kartą tavęs. Kaip manai? Ar mums reikia lovas, kad tas vėl zombis nenužudytų? Mindė, tu man to vardą į Death Note'us rašysi. Ta tyla taip nieko gero nežada. Taip nieko gero nežada ta tyla, jūs neįsivaizduojat. Gerai, aš tiesiog pasižudysiu maisto, kol jis netėjo pas mane. Nes jis gali su kokiu kartu pas mane ateit. Kurmi. Koks IP? Čia kol kas IP nėra ir be to žmonės. Kiek dabar, o ne Stonežas. Kiek dabar mes laikų turim? Mes turim 112 laikų, ne? 200 laikų ant šito streamo. Ir aš padarau, kaip fanai padeda broliui perėt Minecraft streamą padarau. Tai viskas, ko jums reikia, prisijungti į mano Discordą, ten aš galbūt numesiu anketą kokią, kur pridėsiu galbūt žmonės, kurie turi legalus, ir kad jie netrolintų, tiesiog padarysiu anketą, ir pridėsiu kokią 40 žmonių, kurie padės Mindei perėt Minecraftą, nes kaip matot, aš esu blogas Minecrafto padėjęs pereiti, aš žodžiu blogas Minecraft playeris, aš nežinau, kodėl aš Minecraft youtuberis esu, bet jo, tai vat 200 laikų, galbūt net papininti eitų žinutę, aš nežinau, pala. Moderatoriai, pažiūrėkit, ar jau meina parašyti žinutę ir ją papinint, tiesiog prisekt, kad žmonės matytų. Tai vat, nes aš galvoju daugiau streamų daryti, daugiau įdomių streamų daryti su visokiom įvairiom idėjom. Tai kažkas tuomet parašykit tą žinutę 200 laikų lygų fanai padeda perėt broliui Minecraftą ir tada jo, bet ne šį streamą, kitą streamą. Tavo brolis truputį piktas nuo to kilo, aš žinau, kad jis piktas. Turi du Discordus. Jo, tas kitas Discordas nenaudojamas. Prisijunkit į naują. Tai va. Gerai, prisekt pranešimą. Jo, čia nėra gerai. Jo, jisai piktas, bet aš tikiuosi, jisai nebepyks. Nes jis vienas tikrai neperys Minecraft'o. Nu, žmonės, būkim kaip sakant biedi, bet teisingi. Nu, jis neperys Minecraft'o vienas. Niekaip. Arba, gerai, tu gal perėsi Minecraft'ą, ačiū, kad Mindė pagaliau prakalbai. Bet tu mirsi, nežinau, dar minimum 3 kartus. Aš tau galiu pasiūlyti pagalbą perėt Minecraft'ą. Ir tu nemirsi nei kartu. Supranti? Ir aš tau galbūt net, žiūrėkit, ką mes galim padaryt. Mes galim padaryt va tokį dalyką. Aš turiu gyvybę, aš turiu savo gyvybę ir aš ją galiu atiduoti Mindaugui. Jeigu tu, Mindė, dabar nepyksti, aš tau galbūt atiduosiu vieną gyvybę ir, kaip sakant, pridėsiu euriuką prie ledų. Tai va. Aš varau mainintis. Ne, mes nesimainam, mes iškart judam. Ateik į mano koordinatės, aš mėsą kepu. Ir dabar palauk, aš tau parašysiu koordinatės ir mes vėl plauksim kažko ieškot. Tai va. Tu gali mano ateik. Minus 8, 6, 2, 3. Ne, tai aš jau čia kepu dalykus. Tai vat, atkeliauk čia nais, aš tojau žmonės grįšiu, palaukit, be right back, kaip sakant, oh my god, aš čia paleidęs dvi muzikas, palaukit, be right back, kaip sakant, tojaus, greitai, grįžtu.
Suva žmonės, aš grįžau, aš nežinau, kiek dabar žmonių nukrito čionais, kiek žmonių žiūri, kiek žmonių nebežiūri, bet aš grįžau, kaip sakant. Kalbėjau su tėvuku, kaip sakant, ir Mindė, kur tu esi? Alio, Mindė? O. Kurioj vietoj tu esi? Minus 86, minus 75. Tai, pala, ateik iš tas karnas. Neplanuota. Ateik čionais, aš jau maisto iškepiau, mes čionais viską padarysim. Mes pereisim Minecraftą, gerai. Man reikia šitas mažytų. 107 žiūri, okei, okay, dėkui, paspauskit laiką, žmonės. Tai vat. Ir tas mažytų. Gerai, aš, kodėl aš tą kardą pasidariau? Nežinau, aš jau pradedu į Mindę pavirst. Kaip sakant, su kuo gyveni, toks tampia, ne, Mindė? Alio. Gerai, šimtas, gerai, žmonės, nebespavinkit iš ten. Ateik pas mane, šalia glynas, yra glynė lengviau ras kaimelį. Ne, Mindė, mes plauksim per jūrą, čia prie pat jūra yra. Sveikas, Frostai, Mindė, čia prie pat jūra yra. Žmonės... Ne, aš ne durnas. Tai o kas tau sakė, kad tu durnas? Niekas taip nenori sakyti, Mindė. Ir aš palauksiu tas, aš pasigaminsiu valtį ir mes plauksim. Ir tikiuosi nepasikartos tas, kas buvo pirmam pasaulyje. Aš tikiuosi, Mindė, kad tu esi supratingas. O kas buvo pirmam pasaulyje? Na, kas buvo, tas pražuvo. Sveikas, Benai, sveikas, Dovydai, sveikas, Deividai. Labas. Man tai CSGO ar Roblox gaidys. Ką reiškia tas gaidys kliausteliuose? CSGO ar Roblox gaidys. Sveikas, Signai. Cap vibes, labas. Gerai, Mindė. Ateini čia nais. Žodžiu, kas dar tik jungitės, kol Mindaugas ateis. Aš darau video ir streamą vienu metu. Padedu broliui perit Minecraftą. Ir už tai, kad jis perės Minecraftą, aš jam duosiu 10 eurų. Bet už kiekvieną mirtį aš jam atimsiu po eurą. Taigi jis jau miręs du kartus. Vieną aš nužudžiau. Na, prisipažįstu. Bet kas kaltas, Mindė. Nieko, pavirškim tai, kas buvo. Ir vieną kartą jisai pats mirė. Tai va. Eina čia pas tave ateit. O kurioj tu vietoj esi? Kas jie žino, žolynam kažkokiam. Koordinatės, tiksliau, Mindė. Mindė, tiksliau. Palauk. Ką? Palauk, turi lovą. aš turiu lovą, palauk, o kam tu to klausi? Tai jau eina miegot. Gerai, aš turiu vieną lovą, bet nežinau, man atrodo, man eina kitos gamintis, nes čia skirtingų spalvų, tai ta... O, nepasigaminu. Ai, tu turi? Mhm. Tu ant tiek profas? Mhm. Gerai, permiegam naktį tą tuomet. Nes vėl mirsiu nuo mažo zombiuko. Gerai, sakyk savo koordinatės, ateinu tavęs pasitikt grybukso mažas. Atiduosi gyvybę. Neduosiu iš karto. Jeigu tu pažadė manęs klausyti ir būt geras žmogus, tada aš tau atiduosiu gyvybę vieną. Gerai, stovi ten, nei vieną bloką į šoną, nei nesupratai? Nei vieną. Supratai, stovi ten. Gerai, aš paviškį iš lėto ateinu pas tai. Šitas palai, šitas minus. O galiu aplink medį vaikščiot? Tiesiog stovėk vietoj. Tai jau nešnicelis. Tai nekūpų negaliu gaminti. Stovi vietoj, palauk, aš atėjau ateisiu pas tai. Aš kepuosiu valgį. Aš turiu pakankamai valgio, mums tiesiog reikia greičiau progresuoti, Mindaugai. Palauk. Tu prie kur esi? Prie beržų? Tok vietoj aš tave mačiau. Malyktais nickname'ą matau. Malyktais? Ja. Jam tik tu AM Schnitzel Pro. Pasikeis nika, Mindė. Žiūrėk, ai va, Mindė, labas, nemuš manęs, prašau. Nemuš manęs, prašau. Draugaujam. Aš iš tiesų, tu biškį neprognozuojamas. Žiūrėk, kokį aš moku triuką. Bandžiau lovą padėti. Matosi, gerai. Žiūrėk, kaip iš tiesų reikia, Mindė. Matai?
nemačiau. Gerai, žiūrėk, aš turiu valtį, plaukiamą, teik. Nereikia ne, mums to kaulų. Ne, aš maisto pasiimtų. Ne, ne, aš, ai, tu čia kepei kažkur? Taip. Nestabilus, įvinti, o tau gal tau tuos, gal tau duo dabar tuos 8 eurus, tau gal vaistų kažkokiu reikia. Kiek kartų tu pramisinai šitą keulę? Ei, dabar per tave pamečiau. Ko tu ieškai, nu nereikia to maisto, alio. Ai va, gerai. Paimsiu, sorry, nepyk tik. Aš nepyk, aš iškepsiu viską. Aš iškepsiu viską, varom, pasimk. Atiduosiu, tikrai atiduosiu, Mindė, tikrai duosiu ir atiduosiu. Varom. 10 eurų ne per mažai. Ką žinau, normaliai. Na kaip sakant, jeigu nemindė čia nežiūrėtų mūsų 100 kem. Tai vat, už tai galbūt atsilyginsiu mindėj, bet čia jo reikalas. Jeigu jisai va taip šaukiniais čionais, jeigu jis manęs neklausys, jis negaus mano gyvybės. Ir jo. 10 eurų. Čia dar priklauso nuo to, kiek jisai kartų mirs, jisai jau dabar 8 gaus. Kol kas. Bet galbūt aš jam... 9! Ne, tu mirėjai 2 kartus, Mindė. Tu man atiduosi gyvybę. Na galbūt, o žiūrėk, ten portalas. Mindė 1 valandą be zazos. What the fuck. Gerai. Mindė, dabar mes šitam portale galim gauti iš tiesų reikalingų dalykų. Mes galim gauti ironų. Ne. Ką? Ne. Mes galim gauti ironų, mes galim gauti flinto ir čia bus mums puiki pradžia. Perinant Minecraft'o. Na, tikrai taip. Op. Ne, Mindė, tu ne... Op. Aš paėmiau Golden Apple. Ką tu padarėjai? Ne, šio ką, gerai. Lipk į valtį, čia nieko naudingo. Ai, pala, goldas. Ar nėra čia goldo? Kodėl čia nėra goldo? Čia turėtų būt goldas. Ha? Nėra, leis man įsėsti į valtį, alio. Šiaip aš daug žmonių pastebėjau čia ne į video, kaip sakant, įeinant į dalis. Plaukiam kažko kito ieškot. Eisi po streamo Valorantą, nežinau. Ką žaidžiat Valorantą, ką žaidžiat CSGO, ar kažką prisijunkit į Discord grupę, kartais trūksta žmonių, pažaisiu kažkuo. Ir kartais pasikviečiu kažką pažaisti, vat. Tai kalbant dar apie kai ką, kol mes šio plaukiam, aš daug žmonių pastebėjau, kad daug žmonių nori, kad aš atidaryčiau serverį kažkokį, ar privatų, ar public, tai iš tiesų aš esu pagalvojęs apie tokius dalykus, sveikas Elizai. Papasakosiu vėliau, kas čia vyksta, Elaiza, jeigu dar nežinai. Ir bet tas iš tiesų ir kainuoja daug laiko. Aš norėčiau public serverį padaryt. Kokį SMP tiesiog, SMP public serveris. Kai būna angliški tie visokie lifestyle SMP ir panašiai. Tai visai kietai būtų atidaryt tokį serverį, kažką panašaus. Bet pirmas dalykas, reikia surast žmonės, kurie tai moka padaryt, kurie apsimtų tai padaryt. Ir netgi jiem mokėti pinigus man neapsimokėtų, nes aš tiesiog eičiau visą laiką į minusą, tai man reiktų žmonių, kurie moka, supranta Minecraft'o serverių dalykus ir norėtų padėti nemokamai galbūt, arba kaip sakant, investuoti savo laiką į ateitį, kur ateitį galėčiau jiem primokėti, tai vat. Alio. O bus tik legalom, aš tik galvoju, aš nežinau dar, nu Mindė. Tu turi goldo? Ne, neturiu, aš turiu tau šarvų, manau, jai puikiai tau tiktų. Duodis čia. Va, čia kaip tik tau šarvai. Šiaip čia asilai, tai tu asilas čia. Gerai, plaukia Mindė. O tau reikia goldų? Į kairę su. Ne, mes vis dar plaukiam. Tai Elize, kas čia vyksta ir visiems žmonėms, kas ką tik dar tik renkatės, aš kartuoju gal trečią kartą, tie kas nuo pradžių, bet nepykit. Mes filmuojam video ir streaminam vienu metu, aš padedu broliui perėti Minecraft'ą
Ir už tai, kad jis perės Minecraftą, aš jam duosiu 10 eurų, bet už kiekvieną mirtį aš jam atimu po eurą. Tai va, jis yra miręs du kartus. A ne Minda? Vieną. Tai visi tie 105 žmonių po daurikus ir servas yra. Nu grinai. Abejoju, kad jis ilgai gyvus, nes dabar tų serverių irgi daugiau nereikia, o žmonių durančių ilgai žaist, kur projektus mažok. Tai jo, tų serverių pilna, bet dauguma jų, kiek aš pastebėjau, paprasti survival serveriai. Ir jeigu aš kurčiau tenais kontentą, jeigu aš daryčiau dalykus, aš manau atsirastų žmonių. Plus būtų lifestyle SMP kažkas naujo Lietuvoj. Kad ir paimt pluginus iš kitų angliškų serverių ir padaryti jį lietuvišką, aš manau, čia nėra nuodėmė, nes tiesiog kurt savo pluginus ir daryti dalykus pačiam kainuotų daug pinigų, o padaryti serverį, kad jis tiesiog būtų su lietuviška community, tai manau, no problem, kaip sakant, kad aš neišmanau tokių dalykų ir nežinau, kaip tą reikia padaryti. Nenau, yra Royal SMP's populiarus lifestyle lietuviškas serveris. Bet ar jis public? Tai vat. Sugri... Sugri... Kodėl tu tyli? Aš parašiau... Senegi. Tau reikia goldo. Reikia gol. Kur tu kad... Kur tu esi? O, Zeniau! Kur tu reikia? Gerai, sėsk į valtį. Sės. Nesuluš. Neturėtų. Gerai, ieškom toliau sudužusio laivo ar ko nors tokio ir galbūt lava pūlą rasim. Aš tikiuosi. Nors palatėm buvo Plains Biomas, ane? Tai gal ten kažką pavyktų rasti. Pagrįžtam atgal. Royal SMP buvo praėti po to publik. Bet tai matai, aš jau net nežinau, kas tai per serveris, vadinasi, galbūt ten mažai jį žaidžia. Manau, man pavyktų jį padaryti populiaresnį ar kažką tokio, ir galbūt būtų, galbūt kažkas pavyktų, bet nežinau, tam reikia irgi laiko. Tik ar mus sekioja delfinai? Nebijok, nesekioja. Gaila. Tai va. Public lifestyle nesąmonė būtų. Nu bet privatus nėra žmonių, nėra content creatorių normalių, kad pridėt ir private daryt. Nes lifestyle vis tiek, jeigu private daryt, ne dėl to, kad ten visus išžudyt, o dėl to, kad contentą kurt. Ko dauguma iš čia esančių net nepilnai suprantat, kaip tai daryt. Tai va. Dadlin, labas, sveiki visi. Chaosas būtų. Na, aš matęs pilną publik SMP. Ar tu vėl šokai, nu Minda, come on. Matęs pilną publik SMP tų serverių ir viskas ten normaliai yra. Gerai, kaip sakant, back in the video, mums reikia video kurt, o ne kalbėti šiom. Gerai, varom Minda į šitą biomą ir ieškom lava pūlo, tikiuosi. Gražin gyvybę. Gražinsiu, palauk. Nori, kad aš pas pasiunčiau. Vienas žmogus gali su dviejais akauntais prisijungti ir gaut dvam gyvybių. Na, galima padaryti, kad negalėtų lava pūlas. Gerai, Mindė, dabar prašau nesugadink visko. Tu turi ironų? Neturim ironų. Gerai, aš turiu... Turi va tokių snargliukų. Alio. Nevalgyk. Duok čia. Gerai, man išeis vienas ironų. Miegam, permiegam, kad vėl zombis neužpultų tavęs. Minda, kodėl tu man kojas uostai? Gerai. Reikia dabar paieškoti ironų. Dar šiek tiek ironų mum reikia ir galėsim keliauti į nederį, nes mum reikia kibiro. Ar tu pasiruošęs, Minda, pamatyti nederį? Aš manau, tu ten mirisi. Reikia dabar šiek tiek ironų, galbūt net skydą pasigaminti. Ateik čia, kur tu ten... Aš maisto valgau. Anti-alt skriptą galima sukurti, kuris nekeltų lago. Prie ko čia tas lagas? Geras broliukas tu esi.
Nemanau, kad taip mindė, kad tą patį mindė pasakytų. Tai va. Kiek dabar žiūri žmonių, man įdomu. Daug, aš tave užmušo. Nemušk manęs, aš tau anglies darau. Anglies dioksidas. Tuoj, mindė, chemijos pamokos. Nu, kada? Ai, tu gi mokyklą baigės, ane? Nu, sakau. Gerai, chemija, nesiekėsi. Triukas pavyko su lova. Kas? Triukas su lova. Liuks, gerai. Ateik čia, nais, pala, čia tai nieko nebus, jaučiu. Pala, o gal bus? Koperio neim, koperis nereikalingas, mes ironų ieškom. Bet jis panašus. Bet iš jo nieko nepasigaminsi, tame yra problema, didžioji šio dalyko problema. Čia mes nieko neturim. Gerai. Daug aš tai užmušu, kad gauti gyvybę savo. Pabandyk. Gerai. Gerai, mes turim lava pūlą, bet čia gaila, kad keivų nėra aplinkui kažkokių geresnių. Ar mes? Čia gal pala. Ne, ar aš čia buvau? Come on. Gerai. Ateik čia, nais, kur tasi. Kur tu bėgi? Čia keivas. Minda, tu vėl manęs neklausai. Šulinys. Koks dar šulinys? Bet čia nieko nėra. Ten keivas. Čia grinai šulinys, čia taip taikliai pasakyta. Kur? Ai va. Gerai, paspauskit laiką ir subscribe'ą, kas dar nesu. Neandertiolas. Mindė tave neandertiolų pavadino. Kas? Klausi. Kas toks? Na... Ui. Mūsų adresą ir už mūsų. Gerai, Aironau pasirenka, Mindė, ačiū, kad atvedė mane į šią vietą. Privet, savo. Tai vat. Savo, Paulė. Paulė, sakai, nežinau. Nu, ką duot? Man reiktų torčių, ba mirsiu. Aš tavęs prašiau ateit čia nais, nes tu tikrai mirsi. Aš jau mirsiu. Ateik. Aš negaliu. Kur tu esi? Aš čia. Wow, Mindė, wow, aš čia. Pala, ai, va, matau. Giliau keivė, tu gal ramiai, gerai? Palauk, dabar žiūrėk. Tau ko reikia, torčių? Tai. Dabar neini toliau negu 5 žingsnius nuo manęs, supratai? Palauk. 1, 2, 3, 4, 5 Šiaip čia įstrižai, tai čia biškį kitaip gaunasi. Atsiprašau, žmonės, aš paršas. Tu ramiai, nemušk, aš turiu, va, žiūrėk, turiu aš tos kiaulienos. Ne, man ne kiaulienos reik, man gyvybės reik. Gerai, gausi tu tą gyvybę. Man dabar reik. Vėliau. Padaryk čia respawn pointą. Dabar žiūrėk, aš tau pagaminu skydą, imk. Pagaminau skydą ir dabar tu būsi biškį saugesnis. Pagaminu kiberą. Su kuriuo tu turėsi pa... Ką tu darai, alio? Ar fireballą padėjau. Tu tikrai ne Undertale'os ugnį pirmą kartą pamatėjai. Tu nežinai, kaip ugnis atrodo, kam to čia reikėjo šitai daryti. Gerai. Gerai, lendam šiek tiek giliau, reikia dar šiek tiek irono. Nes nedary, tu tikrai gali mirt, kaip sakant, žiūrėk. Tik atsargiai. Niekur per toli nuo manęs nenaik. Kodėl jis juodas? Nes tu juodas, Mindė, ne? Ne. Tai kad tu juodas, tau skinas juodas. Man pagalbos reik. Mindė, aš tais prašiau toli nenaik. Aš tau net... Aš prie labus. Aš nesiruošiu tau padėt. Aš prie labus. Aš nesiruošiu tau padėt, nes aš tais prašiau klausyt, tu manęs neklausėjai, kodėl aš dabar turėčiau tais klausyt. Aš prie labus. Man neįdomu. Gerai, va čia dar Iron, alio. Tu man nedavei torčių, kai man grįž.
Aš... Tai ar torčiai padeda greičiau vaikščiot, Mindy, ar jie duoda tau džiambūstą, užlipk po čia nais, nu, ir viskas. Tai va. Duoda šviesos, tu... Leiskit džioininti ir atiduosiu visas gyvybės, tai čia makes no sense, kaip sakant. Nereikia, nereikia man visų gyvybių. Davai, leiskit džioinint, aš pasimsiu 10 gyvybių ir turėsiu 19. Eurų. Palaukit, dabar man žiūri 104 trūksta labai nedaug laikų iki kaip sakant, pažado, kaip ir sakiau, 200 laikų ir padarysiu streamą, kur fanai padeda. Tai vat, prisijunkit į Discord grupę, kas norėsit būti iš tų fanų, kurie padeda broliui perėt Minecraftą. Ir ten aš galbūt numesiu anketą ir tie, kas turi legalus, leisiu, kaip sakant, padėt broliui perėt Minecraftą. Bet to, kas neturit legalų, ir norėsit... Matai, žiūrėk, tu botas, aš grimas, žiūrėk. Tu panaudojai blokus. Oho, Mindy, tu kietas. Žinau. Bet tu man sutrukdėjai mano naujos svetainės integraciją, kuri dar neišleista, žodžiu, aš planuoju atidaryti Minecraft legalų šopą. Ir kaip sakant, svetainė yra kūrimo procese. Ir tie, kas norės Minecraft legalų, tai... Tai kaip sakant, galėsiu jums pasiūlyti, nes turėsiu greitų metų parduotuvę Minecraft legalų. Tai vat. O ne, Mindy, tau nereik legalo, ne? Ne. Nemušk manęs, kas tau negerai? Nemuškinėstu. Kaip suprast? Man tai nemokamai Aloizas. Ai, tu neturi Minecraft legalo. Tai vat, galvoju dar kokių konkursiukų padaryti, kur atiduočiau Minecraft legalus, tai vat žodžiu. Bus visko. Gerai, nemušk. Dabar žiūrėk. Turiu kiberą, ne? Ir kol čia keps Ironas, aš norėčiau, kad tu... Nu, suorganizuosime laizą, jo. Gerai, tada. Žodžiu. Dabar aš norėčiau, kad tu man pastatytum portalą. Aš tai pamokinsiu tiesiog, kad tu turėsi tai padaryti už mane. Dabar imk kiberą, prisipilk vandens. Nu, šitaip vanduo nesipila, žinok. Prisikau į kiberą. Girdi? Ne, Mindy, tu mane apkurtinai šituo sakiniu. Gerai. Kiberas pilnas. Liuks, ateik čia. Pilnas. Apsirimink, dabar žiūrėk. Lava pūlė, ne, nieko nedaryk dabar. Prašau išklausyk teorijos ir tada darysim praktiką. Žiūrėk. Lava pūlą, suradęs lava pūlą, tu turi atrasti vietą, kur yra 4, kaip sakant, blokai lavus, ane? 1, 2, 3, 4. Taip, moki iki 4 skaičiuot, gerai. Aš iki 20 moko. Šaunuolis. Dabar žiūrėk, išsirenki vieną bloką nuo krašto, kažkurį nuo krašto, nu žodžiu, Šitą, gerai, dabar ramiai, aš ties prašiau pirmiau išklausyti. Pirma kursis, standartelos, gerai, baig, ramiai, ne, aš ramus. Ką? Kas aš toks? Ne, viskas gerai, čia taip tik čia tas sakė čiūvas, aš tai taip nesakiau. Man buvai sakęs taip. Ne, buvo taip sakęs, gerai, ateik, žiūrėk. Žiūrėk, ateik. Dabar mes, tu turi kiberą, ne? Gerai, ateik. Kuo gaidį? Ramiai, žiūrėk, dabar reikia padėti čia nais vandens kiberą, prie šito blokų šone. Dėk. Dabar nieko nedaryk. Ramiai nukirsk šitą bloką. Nukirs šitą bloką. Gerai. Įkirs du po vieną bloką į čia. Gerai, dabar ramiai. Dabar pasimk lavos. Ir dėk čia į vidų. Statyk. Ir dėk dar vieną į kitą kraštą. Matai, mes jau turim pagrindą dabar. Pamatus, kaip sakant. Dabar susirink vandenį. Gal pono... pakvies. Dabar žiūrėk. Statai čia. Statai tris blokus į viršų.
Lyg ir turiu, ne čia, ne čia, ne čia. Čia dirėk, dirėk čia. Ant obsidienų? Ne. Va, vienas, du, trys. Va, trys. Gerai, čia tyripė, dabar čia, čia dėk bloką. Kur? Čia. Pala, ar taip reikia? Ne, man to, pala. Aš jau nepamenu. Kviesk poną akiniuotį. Žmonės, ar šitaip turi būti blokas, ar jį reikia dėti čia? Nes aš pats nepamenu. Kviesk poną akiniuotį. Pala, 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 pala. Man atrodo šitas blokas taip turi būti. Išmėgam, bazombis už mus. Šitaip, ai, mindė net geriau už mane, žinau, wow. Pala. Taip turi būti, ai, mindė. O, jas. Pala. Pala, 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 pala. Lyg ir šitaip, nu gerai. Dėk blokus du čia. Čia. Palauk. Galiu išimti medieną. Čia du blokus. Net ne iš medienos. Būt gerai, kad ne iš medienos. Čia į tą kranto liktai. Ką? Kokį kranto? Kokį kranto? Labas, keksiukai. Padėkime. O tai čia ponas akiniuotis yra? Kodėl jūs taginat poną akiniuotį? Ar čia ponas akiniuotis yra? Iškirsk. Pasimk stone, pasimk alio. Gerai, čia dėk. Gerai. Dabar blemba, dabar nežinau, čia man atrodo turi pilti. Jo, čia pilk vandenį. Čia. Pilk. O, ačiū dievui, gerai, dabar imi lavą. Ir dedi čia šone. Dėk, nu ko tu lauki, tu pastai dylėjus kažkoks, kas yra. Ir kitoj pusė, mokėsi jau? Čia dabar nedėk čia ant viršaus, čia nereikia, nedėk. Alio, eik iš kitos pusės, ar tai žinai, kaip portalas atrodo iš jūsų? Uga būga. Gerai. Dabar tau reikia čia padėt. Dabar čia reikia padėt tau lavą. Žinai, kur reikia padėt lavą? Į aukštį. Jo. Čia prie cobblestone blokų turi padėt du lavus. Ir viskas. Va, ir dar vieną. Davai. Let's go, viskas. Susirenki kibirus. Susirenki vandenį. Ir dabar uždek, bet niekur neik dar, nes mes dabar mažai dalykų turim, ypač tu. Tavo lava. Ką, aš turiu, mano. Bet žinai, ką padarom? Nes mes galim mirti iš tiesų nederį, tai mes paliekam čia lovas ir padarom spawn setą. Žinai, speedrunneriai to nedarytų, aišku. Tu imk dešinę, aš kairę, nes kad nesusimaišytų. Jo. Kas tau negerai? Narei gyvybės. Tu sveikas? Narei vienos gyvybės. Aš nesupratau. Tu mane vieną kartą užmušei. Aš tau duosiu tą gyvybę, alio. Dabar! Ne dabar! Mėlde, prašau, nu nereikia, aš tau atiduosiu tą gyvybę. Jeigu ne, aš būsiu toks piktas, kad aš tau net nepadėsiu Minecraft'o perėti, iš vis pinigų negausiu, alio. Man reik gyvybės. Nu ir kas, kad tau reik gyvybės? Tu mane vieną kartą užmušė ir aš nederį noriu saugiai. Nu, aš tau pagaminsiu dalykus, kodėl... Kaip tu įsivaizduoji, eisi saugiai nederį, kai tu mane būsi nužudęs? Kas? Kas tai kas? Alio, biškį raminkis, tau tikrai biškį nestabilus, alio. Pala, ką čia man sugalvo dabar? Ar aš turiu blokų iš vis? Come on, mindė, nežudyk manęs, maldauju. O kurmi, biškį pastrigau. Biškį, kaip sakant... Gerai, grįž prie portalo. Aha, grįž prie portalo, aš jau žinau tave. Žinau tavo grįžimą prie portalo. Pala. Tikrai grįž prie portalo? Mhm. Nebepyksti? Jeigu duosi gyvybę. Aš duosiu, jeigu tu būsi geras, aš šitaip sakiau tam. Dabar duo. Ne, vėliau. Aš nesai.
Man tai 200 laikų ruoš streamą. Jo, žmonės, pasiruoškit streamui, kur fanai padeda man perėt, ne man, broliui perėt Minecraftą. Tai žodžiu, kas turit legalus ir esat mano Discord grupė, tai laukit anketos į kaip sakant, smagų minigėjimą. Nežinau, tiesiog streamą įventą, kur padėsit broliui perėt Minecraftą. Tai vat. Gerai, dabar man gal reiktų apsiginkluot biškį, kad manęs brolis neužmuštų daugiau niekad gyvenime. Aš iš tiesų bijau kovot prieš jį, nes aš nenoriu mirt. Jeigu aš mirsiu, visas čatas žvengs ir tas nėra gerai. Nu gal gerai, kai kam. Bet man nėra gerai. Pasigamins mes... Aš irgi kiberoju iš tiesų noriu. Bet pasigaminsiu kirvį, pasigaminsiu armorų biškį. Galbūt broliai reikėtų šitų armorų. Bet jis ir neprognozuojamas, aš nežinau, ar jam reikia. Tau reikia armorų, Mindy? Man iš tiesų maisto reiktų dabar. Mindy, tu tikrai nepyksti ant manęs. Alio. Matot, jis tiesiog iš niekur supyksta ant manęs. Neišskirk žmonių su legalais ir be... Ne, jeigu aš padarysiu be legalų, visi bus be skinų. Ir matyt bėgiojančius Steve'us ir Alex'us nebūtų labai gražu, kaip sakant, per video. Aš manau, yra žmonių, kurie ir turi legalus. Tai kodėlgi ne? Tai va. Nepasiruošiu, nes tik nelegalą turiu, be mane Eneva apskemino ir akaunto password nedavė. Na, tuomet galėsiu nusipirkti legalą iš mano parduotuvės, kurioje bus atidaryta... Greitai, nežinau. Vat. Alio, jau yra 200 laikų. Jo, dėkui žmonės. 107 žiūri. Come on žmonės. Kapeika į tu. Be legalų irgi galima skin turėti. Tai jo, ten reikia pluginų visokų dėti ir panašiai. Bet manau, yra žmonių, kurie ir turi legalus. Tai vat. Nu, aš nežinau, pažiūrėsiu. Gal ir be legalų padarysiu. Kaip ir žadėkit, kad jei mirs, tai nešvengsit. Mindė, tau viskas ten gerai. Aš jau įsivaizduoju, ką jisai galvoja. Žmonės, ką man su juo daryt? Mes valandą streaminam, per šitą laiką žmonės spėtų 5 kartus Minecraftą perėt, mes net jį nedarinėjom. Užtenka tik Optifine ir būna skinai. Nu, nežinau. Gerai, kol kas užteks gal maisto, reikia grįžti. Nu, paskutinį. Tai va. Ai, aš fucking intense muziką užleidęs. Aš fucking background'e intense muziką užleidęs, nežinau kiek čia laiko. Galbūt reikia kažko ramesnio, ne? Aš taip manyčiau. Mindy, kažkur dingu. Mindy, nužudyk, nežudysiu aš Mindy's. Mindy, tu gyvas? Ateik prie portalų. Kodėl taip tyliai? Gerai. Jis jau kažką man paruošęs, man trolo. Mindė, kodėl jis toks paslaptingas? Užtenka Optifine, nu nežinau. Puikiai. Ui. Esi. Oi, čia tai buvo raustas četas. O, matai Mindę, nu ir... Oi. Gerai. Alio, Mindė. Kas tam yra? Apsisuk. Alio. Sva. Dėl tad nekalbi. Gerai, ateik, varom į nedarį tiesiog. Nu, žinu. Nežudysiu aš jo, aš jam turiu padėti perėt Minecraftą. Ateik, Mindė, varom į nedarį. Man reikia ironų, aš tau duosiu čia spleitą ar kažką, mes nedarį gausim kažką, ateik čia nais.
Nu, man jis toks urvinis žmogus. Iš kur išmokai tai praustant? Aš neraustinu, aš blogas rausteris. Pajunkelį malkrosin. Nes aš neapsiginklavęs, tau nereikia ginklų, tau nereikia nieko gero per daug. Mums reikia, nu gerai, mums reikia galbūt blokų ar kažko, bet daugiau nieko mums nereikia. Ai, aš kibiro dar neturiu. Bet nedarį man kibiro ir nereikės, aš manau. Tai va. Aliu, mindė, teik, nu. Varom, nežinau, į keivą, kitą, ten kažkur toliau. O kie. Kas čia per... Ten buvo geresnis keivas, ateik čia nais, jeigu tau reikia dar airno ar kažko. Mindė, tylumo režimą įsijungi, kažkodėl. Ir aš dar maisto parinksiu į tą laiką, kad nedarį. Kas tau yra? Pabandyk. Žinai, kas tas laukia? Kodėl jis juodas? Nes jis juodas. Duodi gyvybę, aš... Mindė, kalbėjai, kas tai yra tau? Oh my god, ai tai... Aš neduosiu tau dabar gyvybės, kas tau yra? Ramiai, gerai? Ne, ką jis goldino obuoliuką suvalgė? Kodėl tu suvalgė obuoliuką, tu galėjai pasilikti geresnė momentui. Ramiau, aš atimsiu štai dar vieną gyvybę ir tu gausi 7 eurus. Nesimuš gerai, aliu, ramiai. Tu tikrai neprognozuojamas, aliu. Viskas gerai. Tu žalia višta valgė, aš turiu geresnio maisto. Aš geriau varau vienas, bet tu nepereisi Minecraft'u. Tu vienas nepereisi Minecraft'u. Aliu. Ir kas jeigu aš vienas perėsiu Minecraft'o? Ir kas tada? Ir kas jeigu aš tai padarysiu pirmiau už tave? Kas tada? Iš vis negausi nieko. Žiūrėk į mane. Kad tu trukdai. Aš netrukdau, aš tau bandau padėti. Ką man tai 2 eurus? Aš padedu mindėjai perėt Minecraft'ą. Ir... Rame... Ai, tu permiegot nori gerai. Ir... O nepadėt. Ir už tai, kad jis perės Minecraft'o, aš jam duodu 10 eurų, bet už kiekvieną jo mirtį, minus 1 euras. Ok, jis pagaliau prisiruošė eiti į nederį. Pala. Ar mes turim gerą... Aš prašau, geras spawnas. Nu, biomas šiaip neblogas, iš tikrųjų. Kur jisai dingo? Ai, jisai čia. Nemuštų man... Jisai kirvį už nugaros man įsitraukęs, tu gal biškį raminkis. Nemuš jokių keulių nieko. O, dėkui už subą, paskai subscribe'ą. Alio, mindė. Nežinau, kodėl jisai tyri, nežinau. Bet mes, kaip sakant, turim surast fortress arba bashioną, mindė. Nes mums reikia aukso dėl enderperlų. Ir mums reikia nether fortress'o. Dėl blaze rodų. Svarbiausias dalykas dabar. Bandom į ten soul sand biomą tą nueit. Ir man reikia gyvybės. Oh my god, jis dėl gyvybės. Pala. Oh my god, pog. Pog in the chat, žmonės. Prie pat nether fortress'as. Mindė, tu žinai kaip čia gerai yra. Kepsny, sveikas. Žiūrėk kepsny, čia tavo draugas, šnicelis. Žiūrėk ten, Mindė, ten toli. Gerai, Mindė, varom į ten. Alio, tik dabar reikia nusileist kažkaip, pog. Tie, kas turi narystės, gali, kaip sakant, aš kaip sakant, nenoriu jūsų nieko vers, bet tie, kas turi narystės, turi pog emoji. Ateik čia, Mindė, ateik. Nežinau, kaip manot, ar jisai dar prakalbės šiame streame? Kas jam, kas tau, Mindė, yra? Duok maisto, ateik, tu kalbėt gali, kodėl tu nekalbi? Ark sniper, ačiū, suba. Ateik čia. Žiūrėk, aš turiu maisto, tik palauk, reikia jį iškept. Gerai. Pabandom iškept. Tai va. Kiek dabar čia? 105 žiūri. Ačiū visiems, kad žiūrit. Čia fluffikas, grinai fluffiko emojis. Mindė, tu mane gazdini, iš tikrųjų, tu mane taip gazdini.
Imk šitą kardą ir apsiramink. Imk maisto, jeigu tau reikia. Tai va. Tai kiekimės, tu nemirsi fortrese. Nigmantas, kas čia per nikas, what the f... Ar tu atiduosi man mano krosnį? Mini toks pat neprognozuojamas kaip ir lietu... Grinai. Girdėjai mindę. Ateik čia, leidžiamės. O taip mindė, leidžiamės. Dab, oh my god, dab emojis yra YouTube'ai. Kita streama bus kad fanai, o ne šitam. Jo, kita streama bus fanai. Tu turi goldo. Tas piglinas į lavą įkrito. Grinai jis žaidžia taip kaip tu mindė. Jis net nereaguoja. Gerai. Šaunu. Va čia yra fortresas ir čia yra mindė blazerodai. Blazai. Čia yra... Kur tu dingai? Ai tu bijai, ne? Palauk. Imk. Alio. Bet ne. Dabar prižadė, kad tu manęs nebandysi užmušt. Turi prižadėt. Ir jeigu sulaužai pažadą, 0 eurų tau. Iš karto 0 eurų tau. Ne, minus 5 eurai tau. Jei duosi gyvybę, aš tau duosiu tą gyvybę. Alio, gerai, aš tau duosiu čia spleitą. Prižadė. Alio. Taip. Tikrai. Mindė. Taip. Kodėl tu nekalbi? O tu kalbėsi? Bus, kas bus, rožinis dangus? Nes čia tai biškiai raudonas visai. Gerai, tuo metu... Tik tai tuok. Gerai, imk, varum. Pala, aš blokų biškiai pasirinksiu. Si, ką reiškia si? Tipo, ačiū? Lauk mirties, o ne. Ačiū, gerai mindė. Ramiai dabar, palauk, neik be manęs, alio, neik, vis tiek neik be manęs, kad ir tu turi čia spleitą, neik, ateik čia. Dabar žiūrėk. Dėl viso piktų reikia pasiruošti, nu, kas čia gali būti. Ir jis vis tiek nuėjo, nu, come on, mindė. Ui, gal, mindė, ramiai, žiūrėk, kaip reikia blazus mušti. Ui, matai, blazorodas, pirmas blazorodas, simk, alio, aš tau duodu jį. Ateik čia, nice. Žiūrėk, kaip daro tikri profesionalai, kai nori greit perėti Minecraft'ą, jie daro šitaip. Supratai mane? Ko aš čia šitam bokštai negerai, kodėl jis toks didelis? Čia atrodo, kad du fortresai būtų susijungę į vieną. Iš pradžių pakalba ir tada duok. Grinai mindė, kodėl tu nekalbi? Be šarvų tryhardina. O tai kaip reikia su šarvais tryhardinti? Kaip tik su šarvais tryhardina. Dabar tai mes čia chill. School emoji nepavyko padėti. Gerai, mes čia turim 4 blazus, ane? Mindė. Aš tikiuosi... O ne, jeigu jie dega raudo... Jeigu jie dega ugnim, jie pasiruošia šaudyti, žinok. Tai tu atsargiai geriau. Palauk. Atsargiai šonu, alio, atsargiai šonu vienas. Alio. Atsargiai, mindė. Grįžk atgal, alio, grįžk. O ne. Ne, mindė. Mindė. Po perkūnais. Mindė. O, kurmi. Tu mirei? O ne, aš irgi mirsiu. Ah. Mindė. Mindė left the game. Mindė. Aš tau duosiu tas gyvybės, ateik. Aš turiu visą lūtą. Aš prašiau neit. Aš prašiau tau neit vienam. Rip šnicelis. Parašykit rip į četą. Rip šnicelis. O ne. Jisai gali mušt? Aš galvoju, jisai tik šaudyt gali.
Rip. Rip, rip in... Ai, jisai joininu. Ok, Mindė. Ar man tave ateit pasitikt, ar ką man padaryt? Viskas, jam full gruzu. Tu, pala. Tu gal gruzdintuviai, Mindė? Nu šauk, nu tai šauk, nieko nepatai... Ui, pataikai vis dėl to. Gerai, aš vos nemiriau. Tai gal man reikėtų vėl maisto įsikept, nes man maistas išgelbėjo gyvybę. Ar man... Nu gerai, Mindė, ar man atei tai pasitikt? Pasakyk, kažką atsakyk. Nubu, grinai. Grinai, aš prašiau jo neit vienam, nieko nedaryt vienam. Nu, aš nekaltas, aš padariau viską, ką galėjau. O ne, nu jie vėl dega, nu tai come on, aš neturiu armorų. Mindės armoras liko ten. Mirsi garantacija, kariai garantacija. Kas čia per naujadaras? Nu come on, nu. Ui. Gerai, ramu. Gerai, ramu, bet aš vis dar negavau čia spleito. Nežinau, aš net nežinau ką daryt, aš iš tiesų noriu pasimti čia spleitą ir galbūt grįžt pas Mindę tiesiog. Reikia šitai pabandyt padaryt. Galbūt aš į ten surasiu kažkur klajojantį. Ir galbūt įkrėsiu proto, o galbūt ne. Nebazarink prieš mane, ramiau. Aš jau, čia tu nedėrį? Gerai, puiku, Mindė. Puiku, kad tu vis dar pasiruošęs žaisti šitą žaidimą. Pala. Ne, nešaudyk. Mes čia biškį užsidengsim. Ir paieškosim čia spleito. Negi nėra, negali būt. Kva? Kur čia spleitas? Ha? Klaustuką in the chat. O, šnicelis čia nice. Gerai, kol dar nemiriau, pavalgom ir grįžtam atgal. Game out creative daryk. Ne, Mindė, aš nedarysiu game out creative. Pala. Gerai, aš turiu šiek tiek valgyti, turiu 4 blaze rodus. Mindė, teik čia. Kur tu esi? Man bent jau sako. O ne, čia 4 jie, o ne ir vėl. Gerai, jie nepataikys čia nais. Reikia palaukti, kol jie nustaugs. Gerai, Mindė. Gerai, nepataikiau. O ne. Alio, atsitrauk, prašau atsitrauk. Nes tu mirsi vėl. Gerai, aš šituos užsimušu ramiai. Ne, arba mirštu iš tiesų. O gal ir nemirštu, palauk, Mindė, palauk. Gerai, ramu. Nu kodėl jų tiek daug, kai jų tiek daug nereikia. Dabar žiūrėk, aš turiu tavo skydą, turiu kardą. Ir daugiau nieko gero neturiu, aš nežinau. Galbūt žiūrėk, palauk. Galbūt čia kažkas bus, aš nežinau, ką tu dar turėjai. O ne, mane vėl šaudo, žiūrėk. Palauk, aš tau dar duosiu kardą ar kažką, im kirvį šitą. Ir nepyk, viskas bus gerai. Mindė, tu kalbėsi? Ar tu pasiruošęs kalbėti dar čia šiandien? Gal, tai kalbėk, kas yra, kodėl tu toks liūdnas? Ateik čia, nais. Neik vienas, nes tu tikrai mirsi. Rauda į veidą. Gerai, čia... Ui, gerai. 7, alio, 7 blaze rod... O, kurmi, čia dar vienas? Jo. 7 blaze rodai. Mums 7 blaze rodų tikrai neužteks. Reikia bent 10. Tokiam kaip mum. Pala. Nu tai šauk. Ko čia atsišaudai? Gerai, 8. Su tokia sėkme tai visai gerai. Čia nais. Žiūrėk, 9. Romu. Gerai, tu gal nešaudyk. Jisai mokusi dar tik žodžius.
Mindy nendartė valas. Mindy dar tik žodžius mokinasi. Jis de-evoliucionuoja. Su kiekviena valanda. Nu, komo, nu, apsiraminkit. Nu, 4-1, ar taip sąžininga? Mirsiu, nemirsiu aš. Aš nemirsiu. Jie nepataiko, liurbiai. Gerai, vieno nebėra. Kito nebėra. Trečias mane nužudys, ačiū. 3 gyvybės. Gerai, ramu. Matot, aš nemiriau, vis dar nemiriau. Gerai, aš girdėjau, kad kažkas dirta ten grioviai. Mindai, kurimis? Ai va, jisai, what the fuck, jisai teleportuojasi. Duok maistą. Ateik čia. Dabar turiu dalintis dar maistu su juo. Palauk. Žiūrėk, čia yra maisto ir pasikepink pats tarpiškai. Gerai, užteks to. Bet paskui man pritruks. Nu ką jau padarysi? Kartais reikia. Gerai, dabar jau 3 kartus negavau, bleiz, rodų. O kurmi. O kurmi. Aš turėjau savo. Neturėjai tu savo. Niekur neradau. O ne. Mintė, bet man reikia maisto. Kaip, kas bleiz rodus? Kas bleiz rodus daužys? Duok kažką. Duok biškį maisto. Ai va, gerai, pasiėmėjau vieną. Sako, dar ir kiek turėjau. Bet mirėjai, nepamirškim šito. Nu, tai šaudyk. Klišius. Vau, ko tu tikiesi? Komo, nu vieną bent bleiz rodo, nu kiek galima. Alio, paskutinį. Gerai bus, gerai, užteks, varom. Duosi dabar 2 gyvybės, norėtum. Sliekas. Ne, aš nekovosiu, tam viskas gerai. Ateik, čia galime mes ras dar deimantų, žinok. Ir tas būtų labai cool. Turiu 18 blaze rodų, dabar reikės tik tai ender perlų. Ir mes perėsim Minecraftą. Pogu, tikrai pogu. Čia kažkur turėtų būti čestų. Nes visai didelis šitas fortresas. Gerai. Aš tai laukiu tavo momento, kada Mindy prakalbės. A, ne Mindy. Čia nieko nėra. Alio. Ateik, čia ten irgi nieko nebuvo. Tu tikras pogu. Ką tu nusišneki? Ateik čia, galbūt kitoj pusėje rasim kažką. Jis kalbės ar nebe, aš nežinau, jisai sakė gal. Nežinau, kas jam pasidarė. Nu, kaip sako Ramūnas, jis tik žodžius mokinasi dar tik tai. Ką jau padarysi? Ateik čia. Pala, ar tu kažką pasakėjai? Pamiršti lietuvių kalbą. Ateik čia, Mindė. Galbūt čia kažką rasim. Aš čia du dimensija. Pog! Pog į četą, žmonės, jisai pagaliau prakalbo. Ar tu kalbėsi dabar? Alio. Oh my god, jisai vėl nebekalba. Gerai, pirmi žodžiai yra cool iš tiesų. Pirmi žodžiai buvo, kas čia per demencija? Neandertalai žino, kas yra demencija? Ką? Naujo višta. Aš irgi sakau, neandertalai žino, kas yra demencija. Cool. Dabar atsargiai, nes čia galim laisvai mirti iš tiesų. Aš nužudysiu tą skeletoną ramiai. Ir varom iš šito fortreso, nes čia nieko daugiau nėra. Reikia bešino arba kažko. Nežinai, mes net neieškosim bešino, alio, mes turėjom tą mišką mėlyną. Ir ten būna endermenų daug. Ir mes nužudysim endermenus tiesiog. Aš pamokinsiu tave, kaip reikia žudyti endermenus. Į valtį įsodini ir viskas. Oi, tu profas iš ties, tu žinai. Tu žinai dalykus, gerai. Aš neturiu maisto, tai mums reikia biškį paskubėti. O, kurmi? Žiai, ką turiu. Ką tu turi?
daikčiuką. Palauk tuoj. Oi, maladės, gerai, šitų mums dabar tikrai nepritruks. Palauk, dabar šitam reikia, žinai ką padaryt? Žiūrėk. Palauk, ateik, pastrauk, aš jam išmetu goldo. Ir mes gausim biškį dalykų, galbūt net bus enderperlų šiek tiek. Tai kad jis kaupasiknei, neduoda nieko. Na, aš žinau tai, bet galbūt jie duos kažką. Ateik čia, ateik, imk tą goldą, nu. Šiaip geriausiai vaismindai įtupdyti į skylę, kad jie nepabėgtų. O, kurmi, geriau netupdyti. Nu, imk tą goldą. Kas tau negerai? Kaip manai? Jo, tu pakalbėk su juo. Gal jisai tau duos. Žiūrėk, imk lanką ir imk strėlę. Gal tam pagrasinsi. Dūdį dabar, pamirsi. Ei, okei. Okei, mindė šito nesitikėjau iš tas. Bet jis nieko nedavė. Aš tiesiog goldą išvaiščiau. Piglinai... Ačiū. Piglinai net nebėra OP. Neapsimoka su jais treidint nieko. Aš neturiu maisto, aš mirusiu. Aš sakau, aš irgi neturiu, tai mes varom dabar greitai iš čia, dabar palauk, atsargiai tik tai. Ateik čia, sėki mane. Ne bet kur, ne bet ką, ne bet kaip. Oi, palauk. Aš paukosiu valtį. Ir pagaliuk, ai ne, pagaliukų net nereikės. O, šitą aukštą žiūrėjai čia stu. Ką? Šitam aukštą žiūrėjai čia stu. Čia nice. Ne, čia nebuvau. Okei, mindė, nežinojau. Davai, patikrinam čia tada. Jo, čia žiūrėk, čia tai bus, turėtų būt. Tik atsargiai, nes čia mes vėl mirsim. Atsargiai. Mirsiu viskas. Nemirk. Tu negazdin. Man viena gyvybė. Dabar ramiai, dabar būnė. Apsistatyk tada, arba kažką, palauk. Aš čia išlūtinu, tau nieko nepalieku. Ir tada palieku tą mirt. Ne, nejaukauju. Yra kepsnys kažkur, turėtų tau atsiregeneruoti gyvybės. Pasakyk, kada džiojina. Ne, palauk. Gerai, ai čia vat nusileidimas. Džiojinink, kur tuose? Tai jau to da neradai. Aš turiu vieną kepsnį, kur tuose? Džiojinink. Alio. Ar tu vėl nekalbėsi? Indė, prisijungi, gerai. Va, palauk, kur tu? Palauk, aš mačiau tavo niką. Kur tu esi? Tu matai mano niką? Taip. Tai gal, nu gerai, tu nenori... Ai, va. Jum, kiek tau kulšėlių? Normaliai. Gerai, jum. Ar zombis. Žmonės gi kelpa galima iškept. Aš turiu sodinuką ir turiu pagaliukų. Turi medžio bent kiek. Alio. Maladėts, liuks. Čia bus mūsų valgys dabar. Dabar stovi čia, būni čia, aš tuoj grįžtu. Varau paieškot kažko gero. Aš varau nederaito ieškot. Ką tu varai nederaito ieškot? Nevaryk nederaito, mum jau nereikia. Aš noriu pasigaminti gyvybę. Rodai kažkaip... Ai, pala, gyvybių receptas, kas nežinot? Pala, yra va toks. Tai jam reikia nederaito ir 4 diamond blokų, tai tau čia neįmanoma realiai. Pala. Kušiu valgų. Aš. Dabrau skaitį. Ateik, viskas, keliaujamės iš čia kur tuose, pačiau čia kažkur. Tu radai često? Radau vieną ir užteks. Duodi lūtą. Gerai, duosiu, va. Trys aukso ingo, tai viskas, ką aš gavau, patenkintas? Taip. Ateik čia dabar. Varysim kaip bebrai. Aš nebenoriu. Tu nebenori?
Šitaip neveikia, tada galim nebežais, bet man dar geriau bus. Nereikės niekam pinigų mokėti. Nori mirt? Nenoriu, o tu nori? O tu nori prie kolo? Kokio? Na, tokio prikolo. Aha, matau, koks prikolas. Tai nori prikolo, ar ne? Nenori prikolo. Taigi lanką laikau, nebe apie keksą. Tai nori, ar ne? Nenoriu, reiškia, si noriu. Raminkis, gerai. O, čia gestas, čia kaip tik čia tavo draugelis. Ramiai dabar. Gerai. Ir aš atau įkaitas, tipo. Bėk, kurmi! Kiek tau gyvybių? Tipo, net nieko nesakysi? Aš pažvengsiu. Tai kad tu net nežvengi. Oi, kiek tu čia lūto turėjai. Ir tu patenkintas? Rimtai. Dėkui už subą. Ir kaip tu dabar užies perėt Minecraftą? Nežinau. Matai viskas, tu susigriovei savo, kaip sakant, pinigus. Aš fucking miriau. Bet aš tikėjau, kad tu man padėsi, aš to savo kepsnius atidaviau du. Ir tu mane nužudėjai. Ir tu dabar gerai jauties. Alio. Tu man nedavė gyvybės. Aš tau neprivalėjau duoti gyvybės. Tu mane buvai nužudęs. Mantas su broliu drag čempionate? Minda, tu nori į drag čempionatą? Oh my god, būtų visai kietai. Be, matai, nenori Mindy į drag čempionatą. Na, jeigu Mindy norės, aš pranešiu. Galbūt. Bet jau čia, jeigu Mindy į drag čempionatą mano komandai, tai jau čia viskas, jau žaidi dėl prieš paskutiniais vietos maksimum, o ne Mindy. Mindy. Labiems su tojim žaidžiant. Tai aš žinau, bet aš irgi nesu profas ir du nubai vienoj komandoj nėra gerai. Viens nubas, realiai. Tai tu. Gerai, dabar tu palauk, dabar tu pabandyk išeiti iš nederių. Tu mirsi, tu taip, tu pasigailėsi dabar. Aš net nežinau, ką man dabar reikėtų daryti. Tu man duosi mano daiktus, ar man per naujo no life ant? Per naujo. Ar tas žiaurus Mindy. Nes aš mirsiu. Ale grybonginas, Mindy. Ką noriu žaist. Viskas. GG, nepaėjau. Nepaėjau. Neįdomu. Tu pasiduodi? Neįdomu. Viskas, pasiduodi? Neįdomu. Pasakyk, kad pasiduodi. Ne, pasakyk, kad pasiduodi. Gal fanai tau geriau, ne padės perėti žaidimą. Alio. Mindy. Žinai, tau fanai gal bus geresni negu aš, ar ne? Taip. Tai viskas, tu pasiduodi? Nežinau, kad neįdomu su tam žaidimu. GG, Mindy.
Na ką, Mindai pasidavė. 0 eurų jam, aš jau tikėjus duot kokią 10 eurų Mindai. Tai kad tu iš manęs pavogiai gyvybę, jos neatidavėj. Tai, labai kad, įdomu. Aš nepavogiau, tu mane bandėjai nužudyti, todėl aš tave irgi nužudžiau. Visą tą laiką gyvybės. Ką? Ir neatidavė visą tą laiką gyvybės. O kodėl turėjau atiduot? Turėjau. O tu žaisi savo hardcore. Aš nežinau. Pala, kurį hardcore'as? Pala, hardcore. Ai, 100 dienų hardcore su jokų fenu. Aš nežinau, galvoju galbūt antrą 100 dienų daryt. Tai va. O, čia tipo kietas jau. Su kirvio, ne? Bet mirėjai nuo blazo. O tu nuo full damage'o. Tai ką, gal kitam stream'e fanai geriau padės Mindai perėt Minecraft'ą, ne Mindė? Na. Na, Mindė, aš nusivyliau tavim. Tai va. Viskas? Viskas, Mindė? Neįdomu. Be reikalų, švaičiau laiką. Jo, būna, Mindė, būna. Kai čia vadinama susigrusinimo, Mindė. Player's disabled name was eliminated. Ai. Jo. Gal nori dar Skyvarsus, Mindė? Suva, Mintine, kas tos Mintine? Sveikas, Lapinai. Pala, yra drag čempionato, yra kažkoks, kas žinot, MCC kažkokį serverį, kur pasitreniruot būtų galima. Kad būtų MCC minigėjimai, kaip yra drag čempionatė ir MCC visi tie minigėjimai. Ar yra koks nors serveris angliškas, kur galima pasitreniruot kažką panašaus? MCC Iceland. IP būtų gerai sužinot. Visai norėčiau pabandyt pasitreniruot. Bet ten reikia tiketo arba nusipirkt. Kaip supras nusipirkt? Ha? Ką ten reikia pirkt? Oh my god, mes turim 475 žmonės šiandien. Discordo grupėj. Kas dar nesat prisijungit. Davai man ten to patie server, kur hardcore 100 dienų, tik daryk 200. Galbūt kažkada. Tas closed beta dabar, todėl ne visus įleidžia. Nu okei. Okay. Bet šiaip kubekraftas gal visai nieko yra. Nu, tiesiog Skyvarsom, bent jau paprastie minigai. Pala, playmccisland.net. Okei, okay, pažiūrėsiu. Matau, kogus sveikas. Tai vat, tu ir baigsi streamą jaučiu. Šiandienos. Davai, Hypixel. Kad tas 1.8 PvP boring yra jau, dead. Dabar vis tiek visi eventai ir kažkas vyksta su nauja PvP. Ir šiaip, jeigu Mindė nužudytai, reikia, kaip sakant, reikia. Reikia naujos versijos. Kaip prisijungti į Discordą, spaudi nuorodą ir prisijungi. Čia galima dėl close beta opent. O kas ten, čia MCC Island, tai čia lietuvių, nelietuvių, kas čia? Plačiau man. Papasakok, jeigu gali, kas čia per serveriukinas. Gerai, aš gal neisiu pas tuos žmonės. Čia biški visai kietai pasitreniruot šitom kubekrafte, kažką. Čia official MC serveris, bet jeigu jisai official, tai neturėtų manęs priimti tenai. Ar ten official, bet public, kad visi galėtų. Oh my god, aš toks dead brain. Bet kodėl ten reik mokėt? Gerai, šitas ant daugiau gyvybių ir dar jis turi golden apple. Ir jis dar vieną suvalgė. Sukūrė patys MCC. A, kietai. Aš turiu maisto.
Kad į DC patek... Ai, gerai, čia tas pačiuos, kuris nežino kaip į Discordą prisijungt. Jo, tai aš planuoju dar vieną streamą daryt, kur fanai padeda Mindy perėti Minecraftą, jeigu Mindy norės. Tai prisijunkit į Discord grupę ir viskas sužinosit, žodžiu. Kodėl jisai tiesiog sustojo, aš išsigandau net, aš nesitikėjau šito įėjimo iš jo. Dabar yra closed beta, tai yra limited slot, bet kažkada, okei, okay, jis tik... Ne, aš tai taip nedarysiu. Todėl yra limited slots, kai atsidarys open beta, tada galės visi sulegali... Ai, tai kietai tada. Oi, destroyinu! Oi, šitam čuvakui šakį... Ne, man šakys gerai. Nu, come on, atsikabink, mažas pimpinas tu. Aha, norėtum mane nu... Gaidalonginai kažkokį susitiminę. Sveikas, Marašėlau. Kad invite į kitą gatį reikia sign-upint close betai. Ah, tai neįdomu, palauksiu, kol atsidarys, vis tiek kažkada jisai atsidarys normaliai. Vis tiek kažkada viskas normaliai bus. Tikriausiai. Tikiuosi, bent jau. O čia galima pakviesti žmonės. Galbūt kažkas iš jūsų nori čia nais palošti. Kartu. Gali atsiųsti linką Discord. Oh my god, jau siuntė moderatoriai ne vieną kartą ir ne du. Tai va. Open beta dar laukti ilgai reiks. Kiek metus? 2 metus? O tai ten patai kas, jeigu aš išpildysiu, vis tiek ten jaučiu atrenką. Arvydai, Jėzau Kristau, grinai. Ar ten tiesiog užpilda ir tai priima iš karto? Ten random šansus, tai aš jeigu per 3 akauntus užpildo. Ai, aš tik 2 turiu, apie kokius aš 3 kalbu akauntus, kai aš tik 2 turiu. Gerai, šitą, ne, aš nenukirsiu, o ne, su deimantiniu kardu, ei, jau. Ramiai. Ramiai, čia lovėkas. Ui, nepataiko. Nu ir nusiredelau. Ten su Gmail reik sign up, ant tada atsiųsi Gmail requestą ir ten savo nick parašyt. Okei. Man tai daug moda, norėtum. Hypixel Skyvars, jei aš tada prisijungsiu. Ne, Hypixel Skyvars, tai boring. Aš bandžiau streamint ir daryt video, bet varsuose, kai padarau portalą nedariau, bet jau nebeišeina ten nieko padaryt. Sutvarkiai tą dalyką. Kam iš viso tvarkyti, vis tiek neįdavo į tą portalą įeit. Kodėl reikėjau panaikinti šitą dalyką? Nesąmonį. Gerai, aš varau į midą iš karto, nes kaip matau, čia kas pirmesnis, tas gudresnis. Arba davai, aš prieš jūs galiu eit PvP, kas norit, į PvP legacy servą. Kas norit prieš mane PvP, nes aš toks botas, davai, aš tiesiog krentu. Yra PvP legacy servas, kas nežino, va toks IP. Galit prisijungti ir varom PvP, davai. Davai, prieš kažką nuvarysiu PvP tiesiog, kas norit. Jau nebe žaidė su Mindy, jau Mindy susireidžkvitino. Tai va, čia kaip sakant pabaigai. Arvydai, koks dar verify emoji paspaus giri viskas. Vala, kas Arvydų yra. Gali verify mane. XD in the chat tiesiog dėl Arvydo. Gerai, prisijunkit į šitą servą, kas čia yra. Yra čia, pala, game selector. Server selector, aš net nežinau, kuriam aš. Pala, versus 2, davai, čia kažkas toko, ne? Ne? Pala. Kaip čia man jūs visus pamatyt? Kas norit prisijungt? Nežinau. Kit selector, nereikia jokio kit selector. Pala, kit vienas. Ko aš čia, aš galiu savo kitą sukurt? Ko aš čia? Versus 3, o versus 3 tai kas ten yra? Tipo 3 prieš 3? Nes aš kol kas. Change map, change, ne, nereikia čia man nieko. Gerai, kažkas, kas ateinat į serverį, prisijunkit į... Pala, versus 2, va dabar aš šitą mesu. Deimantinis blokas. Nu, čia turėtų būti jums kardas, man atrodo. Ai, versus 2 full, tai varom versus 3 tada, jo.
Davai, tada teikit į versus 3. Gal yra kažkur, kur dar mažiau žmonių. Nu gerai, versus 3 ateikit. Man neleidžia. Nu, aš nežinau. Gerai, pala, čia yra. Va, MR Shadow yra. Kas dar čia yra? Davai, aš tada varau prieš MR Shadow tada. PvP. Pala, šitą man spaus... O ne. O ne, jis tiesiog išėjo, man atrodo. Plain su kitučių. Pala, aš galiu invite'in gal kažkaip paskirai žmogų. Duok modą Discord serve parašysiu. Ką? Ką? Nereikia man. Čia tačiukas dar vienas? Pala, no mercy to sims. O, geras nikas. Jo, čia tik legalai gali jungtis. O, taip, tik legalai. Davai prie šitą tada, ateik. Varom tada su fightant. Kuris čia yra? Va šitą. Pala, neina? Neina kažkodėl, pala, į šitą. The kid you have selected is invalid. Koks dar invalid? Kas jum negerai? Ką aš jau prispaudinėjau? Gerai, aš prieš kitą čiuvą nuėjau su to temais fightin. Čia tokia nuobodi kova, jinai truks gal 30 sekundžių. Ui, gal 30 minučių. Ką? Čia taip neįdomu. Kas iš vis mėgsta su netherite armorais fightin'? Aš galiu palyvinti šito čiuo, nes aš nenoriu prieš jį fightin'. Čia fucking ender perlų pilna nesąmonė, kažkokia čia nekova. Va, MR Shadow yra, pala. Kas dar čia nais yra? Ar vidą emoji paspaus, ar gali po žinutę? Ne, tiesiog tegalis pats įsiaiškina. Pala, aš eisiu prieš ką? Va, prieš MR Shadow, nu davai. Kas čia? Aš noriu tiesiog paprasto su iron armorais kažko panašaus, ar čia įmanoma tai padaryt? Nes čia yra buliaus šūdas tiesiog. Pusės dalykų net į inventorių neina man įsidėt. Bum. Nežinau, ką aš čia užsimetęs, bet kovojam, I guess. Ui. Nenoriu mirt. Ale, aš nepataikau. Gal reiktų pasaugot savo totemą, sakyčiau. Gerai, maladiec. Pabūstinai. Kodėl tas FOV toks? O, kurmi, šešėlį tu mažas. Kas tau negerai, ramykis, biškį. Mane fanai lupa tiesiog. Turiu sukurt kitą darnelį. Kaip man jį sukurt? Nemoku. Yra kažkoks... Gerai. Aš pasiduodu ant šito žaidimu. Aš turiu dar čia kažką, nieko neturiu. Gal nei kaktą. Tai kad aš botas. Ne, aš ne botas, čia šitas kitas botas. Nemoku aš čia naudoti šito. Man reikia tiesiog paprasto iron kažkokių dalykų. Kirvis ir kardas. Nu ir arbaletas gal su šildu. Kas palauk. Klausyk. Palauk, jisai sako man. Ateik į versus 2, davai kažkas pak... Aš nežinau kaip čia kas... Čia tu sukūrėjai šedų. Aš net nefaitinsiu. Neįdomu man su šito. Žinau, kad gausiu malkų, aš noriu pabandyti ten kažko kito. Turiu menį ne čiuvo kito, o su kitu kitu. Taip keistai skamba. Su kitu kitu, žodžiu. Tu esi sukursiu su iron, okei. Davai, nužudyk tiesiog mane. Nužudyk, aliu. Palauk. Nenori, nereikia. Palauk. Nu gerai. Gerai. Čia gal kažkaip party invite. Va, gal pa-invite'int kažkas, aš nežinau. Su va. Eina mes, sako. Nu, gerai, jeigu jūs mokat pakurt, kad su iron normaliais armorais, tada galim varyt. Nes aš čia nežinau, kaip čia ką padaryt.
Gerai, čia į 3, man atrodo, tik tai. Nu, davai, varom. O, va čia normaliai, va čia yra normaliai. O kaip tu, kaip pačiam sukurt šitą dalyką? Man įdomu. Oi. Gausi malkų? Draugelį, gausi malkų? Haha, blokus jisai čia dėlioja, matai. Primsit, jo, ateikit, kas norit, pafaitin. Easy! Su 8,5 gyvybių. Pogindi čia, žmonės. Ato, aš nemauku tiesiog su tais nedarai čarvais, man neduokit nedarai čarų. Dabar, dap. Kas čia man lagina, come on! Kas yra? Kas vyksta? Ei, aš būčiau laimėjęs šitą tikrai. Aš tikrai būčiau laimėjęs šitą. Kažkas, kodėl man frame dropina, ar kas čia vyksta? What the fuck? Čia tu šešėlį kažką pridirbai, čia jau kažką pridirbai. Nu, komo, nepataiko. Nu, man lagino, aš negaliu. Vieną laimėjo ir viskas. Ačiū, kad leidė pavalgyti. Tu esi labai draugiškas žmogelis. Man ir laga. Ai, čia visiem laga. Lagina. Tai čia serverio, tada problemos. Nu ir gerai. Aš dar pavalgysiu tada ramiai. Jisai palauks, kol skydas atsikraus ir bus visiems gerai viskas. Oi, biškį pramisinau. Negerai. Oi, žmonės poginti čia, va čia tai buvo pog moment. Kelintam versus esi, aš esu pala server selector, aš esu trečiam versus 3. Kažkas pakurkit, kažkaip, aš nežinau kaip čia. Kit selector, gerai, aš nainu kit selector. Ai, armoras. Kodėl man... Ai, nu gerai. Nu sakykime, išsirenkam armorą visą. Offhand, mes turim weaponus. Turim va tokius, žiūrėkit, išmoksiu. Palam. Kaip dar pridėt? Click to add, ai. Gerai, žiūrėkit, pridėsim šitą. Man tai 2v2, davai 2v2 varom. Kietai būtų, jo, varom 2v2. Ir pridėsiu crossbow. Kaip daugiau strėlių pridėt? Vieną strėlę pridėjau, wow. Nu gerai, gal daugiau duos, aš nežinau. Nu ir maisto biškį. Nežinau, kiek čia duos iš tikrųjų. Viskas užteks. Sukūriau kitą. Pala, kur yra 2v2, reiks surast. Su dešiniu. Jo, aš su pala. 4v4, čia tai biškį gal daugokai, sakyčiau. Nėra čia mūsų tiek. Pala. Va, 2v2, palaukit, junkiteis į šitą. Va, gerai, kietai. Kiek čia mūsų yra? O, kurmi, sorry, aš tik kirvius paėmiau. Soriuka, žmonės. Ir, oh my god, ir po vieną duonos, ar tu jokauji? Nieko, kažkas kitas, gal kitą pakursit. Kitą kartą. Gerai. Čia biškį agresyvesnis šitas toks. Pala, čia šitas mano teima? Ai, ne, aš raudonas, ane? Gerai. Nu ir kirstu mane, ir kirsk. Aš pasimsiu kitą kirvį ir... Gerai. Ui, marus, edau, maladėtų. Gerai, kirtau vieną. Nemirsiu. Ai, pala. O, kurmi. Nu, blemba, sorry. Reikia, kad kažkas kitas pakurtų. Nu, davai. Spausk kažkurį. Ui, Shadow, va, gerai. O, kurmi, va čia tai biškinė kažką.
Va čia tai tikrai nieko gero. Čia nieko nėra. Niekaip outplayint negaličiau. Tiesiog turi gerai kom... Gerai hitint. Nu gerai, treidinom hitais. Ai, ai, ai. Nu ką padaryt, nieko. Nes jie, gerai, čia čatas nieko gero nerašo. Tai, tai nieko ir neskaitysiu. Kas, kažkas pakurkit gerą kitą, galim varyt, pala. Aš nežinau, palakyt selektorą. Ką aš čia pridirbęs? Ai, čia yra kardas. O kaip padaryt, ai, su dešiniu, pala. Fūdas. Kaip man padaryt, kad daug būtų fūdo? Žinot, kažkas iš čato. Nes aš noriu steką fūdo padaryt. Ir daugiau strėlių biškį. Pala. Kažkas iš čato. Palauksim. Hmm, share kit, čia dešinį spausk. Pala, fūdas, dešinys. Paspaudžiu dešinį, bet man vis tiek vienas. Čia aš čia galiu ir kairį, ir dešinį. Ir man su dešiniu vis tiek tas pats. Nu, ko man, nu, koks skirtumas, varom. Pala, varom į... 3v3 čia yra tiek mūsų, pala. Ateikit visi, kas čia nais esat, pala. 1, 2, 3, 4, nu mes 5, nu gerai, varom 3v3, galim varyt, iš tikrųjų. Galbūt kažkas pasijungs dar. Iš randomų. Shift gal, plemba, gal reikės pabandyti su shiftu. Bet va, vieną duonus gaunu. Toks bullshit. Ir vieną strėlę. Nu, mercy, ir ką čia turim, dar kažkokį maksimą. Gerai, 3v3, o kas čia? To vieno, tai tikrai nežinau šitie du lietuviai. Gerai. Gerai, reikia high groundą gal pasimt, ne? Palauk, šitas... Ne, tu nesigazdink, gerai. Gerai, šitą iš galo. Op, op, ir miręs čiuvakas. O, ačiū už būstą. O, kurmi? O, kurmi? Gerai, pahitinom. Žinau, kad... A, kodėl jie du ant manęs vieno? Kiek mūsų dar gyvų yra? Oh my god, mes dviesi ant trijų. Nesąmonė. Koks servas, čia PvP legacy. Mano teamui botai kažkokie. Sorry. Gerai, dar vieną. Ai, DC kalto. Ne, aš jau tuoj, nors galim pabandyti. Galim, davai, galim į Discord serverį pokalbį. Kol dar aš čia esu. Prisijunk į Discord grupę. Palavarom į šitą pokalbį tiesiog. Tai va. Gerai, varom. Su va. Gerai, varom. Kur varom, kokį? Kas čia mūsų 5? Ne, tai varom vėl 3v3. Kad ir surandom. Čia aš čia jau paspaudžiu. Aš aida girdžiu, kažkas galit nežiūrėti streamo. Pala, Augustas jaučiu čia koks. Jo, Augustą tiesiog užmūtinsiu aš. O, kurmi, kad čia mes jau kapojamės, nu mane už balabonginu. Pala. Gerai, aš tiesiog palyvinsiu, man atrodo. Pala, čia yra? Ai, čia vienas lietuvis, man atrodo. Gerai. Žiūrėkit, kur jūs esat? Man štai. Tai davai 2v2 var. Davai 2v2 var. Kažkas nespės. Ne, aš nespėjau. Na, aš esu. Čia fūnė daryt. Arba ne pas jūs aš. Ne pas jūs. Gerai, palauk, ką mes čia turime. Kas čia kalba ir girdi? Kas čia žiūri mano streamą? Galit užsimutinti? Aš negaliu, mane nervuoja. Šitą tai subaladosiu, Maksimą. Ne. Kas ne? Gausi malkų. Baladok. Ilgai nepabaigsi, žinau. Nu kas ten kalba, aš užbaninu iš servo. Kokiam versus esu? Mes, pala, dabar ką tik baigiu. Pala, kas čia kalba? Benkemonas, man atrodo. Nu ir viskas, ir ačiū tau labai. Gerai, palaukit, kur jūs čia esat, mes esam, va, versus 2v2, va, šitą galim, kurmi, kodėl mane taip atmeta toli, šitą.
Va šitą. Paskutinį. Versus 3. Lama, nespėjau. Nieko tokio. Vienas duonos gabaliukas. Nenori varyti ten, kur kitą jau sudaryti yra visą. Aina mano kitą pas mane gert. Alo. Kitno. Patakė. Įmeitos, bėg. Aaaa. Dar vienas. Nu, ateik čia, liurbi. Easy. Tai teammate'os papėgo. Tai tau gusta tik sausi muting server mūtą. Nu tai ką man padaryti? Einam papatį. Mano kitą, mano kitą. O tai kur, kai man apie eiti tavo kitą? Pačiam šone, pačiam šone. Nu davai. Kur? Kur vištos daro? O kas čia? Nedarykit diamond setų, mane užkinės atie diamond setai ir kauniesi 30 minučių. Kodėl čia trūsi, kai yra netiraitų? Grinai, čia kad nepraeitų, jeigu prisi, kaip sakant, prisidavo. Ai, kad nematytų, ne, kad neatskirtų spalvai. Jo, nes vis tiek juoda. Malia. Kas yra tau? Rūk mane, gladiatorių, vadinai. Aš jau pasnaukto. A, nepataikau. Du. O aišku, du, tai kad tavo teammate'as liurbis. Mhm. Atsiprašau, kad ir kas būtų jo teammate'as. Galiu po vieną, prašau. Liurbiza. Ale, liurbis, ale gausi, malkų. Pareik čia, liurbi. Smagu žiūrovus daužyti. Einam dar. Tą patį paskutinį varam. Davai, varam dar. O, ne vėl, ar jūs juokaujat? Kurio čia tas kitas? Ne, man. Liming. Davai, man, tai tik čia. Nu, tai padės. A, critical hit. Tiesiog astelį, nu tai. Tai kad šitas botas biškiai atrodo irgi. Okei, aš atėmės. Jokio gailėčio šitam čiūvui. Ale, liurbis. Meksikiečiai. Kodėl man atmeitas taip per nemoka? Man tai. Ką? Tiesiog kitą daugiau tą raundą uždėk. Aidė, o tu... Pala. Vėl paskutinį. Nes tu vieną raundą uždėjęs. Ai, tai pala, tu jie gerai. Dai. Šitą versus. O kaip raundus uždėt? Pala, reset kit, change the name of kit. Custom settings. Viršui ten turi būti kažkur. Custom settings. Kas ten toks kalba? Ir yra max rounds. Ten gali parašyti, kiek nori roundų būti. Kurioj vietoj? Custom settings? Ja, custom settings. Ir yra max rounds. Iš kur tas juos kalba ten? Pakalbėk dar kartą, tas ten, kur kalbėjo. Labas. Ne per daug žmonių yra. Ai va, max rounds. Davai, trys. Varam tą paskutinę. Pala, ir kaip man dabar padaryt, kad tos duonos daugiau būtų? Tai man vienos užtenka, manau. Že, yra duona ant jos su tuo kairiu. Pasiparausk. Ne, dešimt, ne kairiu. Jau dariau. Man vis tiek vieną duoda. Bet man tai leidžia pasirinkti, na, jis 32, 16, sako. Turėtų leisto pasirinkti. Pala. Man tai tavo fan. Aš negaliu. Tai tu padarymą šiftą mažu duosiu. Nu gerai, neina. Pala, kiek čia jūsų yra? Ateikit visi čia. Čia mes beveik 4v4 galim, ne? Pala. Beveik 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 ar 10. Mes galim. Ne, varom 3v3 arba 4v4. Nu, 3v3 varom. Ne. Kažkas nespėjo, ne? Kas? Let's go, viena duona. Alo. Man patinka. Tu, kažkoks, Mykolas. Tu Mantai. Ką jūs čia šaudot? Alo, einam custom čia. Tiesiog visi manto žudom. Ha, nu, tai. Mantai. Ei, tai nebus kas man padeda. Mane du seka. Mantai, tik čia. Kas tam negerai, jūs girdi tą kažkokį čiuo iš mikrobanginį? Jo. Mama mušas. Jis mikrofoną neįparka. Jį jau 2 minutes skrudina toj mikrobanginį, jau jis baigia iškept. Mantai.
Maniakas tave gauda kažkas. O! Kiek čia jūsų? Ai, nusipinu aš dabar vienas. O tai kodėl? Pala, ką? Mes turime, mes buvom du, bet vienas mūsų tėvytas kitoj pasaulio krašte buvo tiesiog. Teamwork makes the dream work. Čia mes servo krešna mūsų per daug yra. Easy, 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 mane čia. Mane čia dar gaudyt bandy, trys elikom. Kodėl tas raundo nepaėjo kažkas su tais max raundais, pala? Jums nelagino? Nelagino. Va, šepa. Ne, aš alyvim. Max rounds, nu trys, nu. Mamai! Ką? Užsičiauktų mikrobangę. Trofas, maladės. Gerai, paskutinį ir aš baigsiu streamą, davai 3v3 varom. Nu, brangu, gal nespėjau. Mamai! Jisem po vandeniu kalbos. Jis po vandeniu, jis skandina jau. Jam sako, pasakyk man, tai aš tavo fanas arba aš tai paskandinsiu. Čiūvą gaudai. O tu žinai, kas yra skydas, žmogau? O tu kas mūsų tas teammate'as, kažkoks donis. Donis. Jis du kilojim. Gerai, paskutinis tai čia grybukas toks. Mano kilas. Pastrauk man. Davai, eisa. Palauk, aš jam biškį kirsiu vieną. Šiaip man galėtum kirst. Ui. Soriukas. Aš negalvojau, kad aš toks taiklus. Jo. Turėsiu omeny šitą. Prisiminsiu. Už tavęs man tai. Aš tau dabar man tai padės. Tai tu bėginau mersi kažkoks, nu. Gerai, šito jau nebėra. Čia jau tas nebėgė. Viskas? Paskutinis? Kažkaip čia vienas išklyvinas yra. Ai, nu tai viskas aišku. Ui, žiūrėk. Pusišoks, nu, mersi tiesiog raundo pradžioj bėga į kitą pasaulį. Alo, einam keturi. Tai jūs varykite, aš jau varau, jūs dar jeigu norit gal pažaisti, čia matau, 9 esat. Tai davai, einam čia. Pati kampinį. Davai, varykite, jo. Ką? Galiai pietus. Teikit kampiną. IP, tai jūs pasišėrinkit. Pala, parodysiu to IP. Streamą, pažiūrėk. Kodėl čia būtum IP? Ui. Aš noriu susvotis. Va, IP, kas norit pakalbėti, į Discord grupę ateikit. Jo. Ir iki viso.